Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Panevėžį, į Cido Reną, čia netrukus prasidės be galo svarbios. O puolimas, puikus perdavimas Mindaugui Kupščiui ir buvęs šokdina Poliukėną ir 3 taškai. Knaptajam kamuoliui varžovui iš rankų, gana aukštas driblingas, Margeris Normantas, žaibiška Lietkabelio kontrataka, būtų gavęs Kakičiaus stogą. Ir Kailas Vinalėsas nespėjo gynybą. Kalaitzakis bando centruoti, Gagičius eina į pagalbą ir be priežiūros Lietuva įskvietė panevėžiečiai. Dar Gagičius prametė visas 4 baudas. Antrajame kelinyje Kalaitzakis iš kampo pataiko, graikas. Skučiu ir taiklus 3 taškis. Ir dar viena klaida, jau 11-oji. Ir čia greitas išpuolis, nespėja. Prisiklijavęs Paulius Valinskas. Kupščias po krepšio ir dar pražanga Maldūnui. Kupščias 1 prieš 1 prieš Masiulį ir 2 taškai. Klaida. Ir pabėga Kalaitzakis. Norėjo dėti iš viršaus. Paskui persigalvojo paskutiniam akimirką. Jis pro Vinalėsą. Ir amerikiečio gynyba. Ir Žygimantas Kūčias. Gagičius, Masiulis netrukdomas ir nuo lentos. Bulinskas suranda Venskų. Pastarasis metą ir pataiko. Ir tai yra 3. Normantui ir be Vinalėsų žaidžia Lietkabelis. Venskus taikliai. Erikas Venskus žaidžia. Normantas atima kamuolį iš Urbono. Gagičius pabėga ir dėjimas iš viršaus. Taikliai vėl Poliukėnas netvertas nuo krepšio. Ir Žygis Kučinskas šiandien solidžiai atakuoja jas. Ir čia persistengia, perduoda pat save Margeris Normantas. Prie tos klaidos prisidėjo. Gagičius perima kamuolį, pabėga Masiulis ir iš viršaus. Tai toks bus galutinis rezultatas. Šypsosi Paulius Valinskas. Lietkabelis švenčia gana užtikrintą pergalę.